Antanas Kavaliauskas – pagrindinis sostinės komandos vidurio puolėjas ir itin žurnalistų mėgstamas pašnekovas. Vilniaus Lietuvos ryto centras į krepšinį pasuko po plaukimo treniruočių. Dabar jis taip pat yra didelis autosporto, amerikietiško futbolo ir golfo gerbėjas. Iki krepšinio tas lagas, kai susirgau, bet buvau pas Liną Kačiušytę, trenerę, buvo viskas tvarko, bet susirgau, teko eiti į krepšinį. Mes vis tiek žaisdavom krepšinį kiemį visą laiką, ar ten namuose krepšiuką pasikabinęs mėtydavo, tai kažkaip buvau pripratęs. Pats domiesi kažkokiamis kitomis sporto šakomis be krepšinio, kas labiausiai galbūt į... Taip, daugiausia autosportų, gal amerikietiško futbolo, golfų domiuosi. Iš pirmo man amerikietiškas futbolas nelabai patiko, nes aš tiesiog nesupratau taisyklių. Bet paskui, kai perpratau taisyklės ir pamačiau, ką jie žmonės iš tikro gali ir ten koks kontaktas ir viskas, tai man tikrai labai patiko. O golfą pradėjau žaisti jau baigęs karjerą Amerikoje, taip sakant, su to universitetu. Bet grįžau kitą vasarą ir norėjau kažką užsimti. Ir pabandžiau golfą ir man išėjo, ir man tikrai patiko ir dabar gal neblogai sekasi. Atsimenu, važiuodavom į sodą savaitgaliais ir Formulę 1 žiūrėdavom ir būdavo dirbti ten, kas įduobės ar dar kažką, tik formulė prasideda, iš karto visi eidavo žiūrėti. Tai kažkaip nuo to laiko tas užstrigo ir dabar vis domiuosi ir tiek Formulė 1, tiek to autokrosų domiuosi ir DTM domiuosi, vis tiek man tas įdomu yra. Mėgstamiausias tai buvo Hakinenas, pas Hakinenas. Iš SMU tai turbūt yra Raikonenas. Nežinau kodėl, dėl to, kad jis toksai šaltakraujas ir kaip jisai bendrauja, man tas irgi labai įdomu. Kavaliauskas prieš profesionalo karjeros pradžią pasirinko studijas JAV. Kaip teigia jis pats, tuo metu tiesiog neturėjo kito pasirinkimo. Nebuvo kitos išeities, nebuvo tikrai niekur, buvo aukštas, lieknas, gal to talento ir buvo, sakykim, bet nebuvo duomenų, reikėjo kažką daryti. Ir atėjo pasiūlymas važiuoti į Ameriką ir aš grebiausiai už to šiaudo, taip sakant, ir taip ir gavosi. Tenais nuvažiavau, supratau, kad reikia dirbti nuo iki, stengtis visą laiką ir taip toliau, ir taip toliau. Ir taip išėjo, kad man tas tikrai padėjo, nes jeigu ne į Ameriką, tai nežinau, ką būčiau daręs. Pirmą kartą nusileidau Čikagoje, tai ką aš pamačiau, tai yra labai stūrų žmonės. O paskui nusileidau Kansas City'e ir mes važiavom, tas mano koledžas buvo 4 valandas nuo Kansas City'o ir aplinkui nieko nebuvo. Tai toks grinai kaimas ir vien tik tas kilometras, žinai, kvadratinis kilometras ir viskas, daugiau nieko nėra. Tai ten daug aš nelabai ir mačiau, žinai, bet paskui, kai perėjau universitetą, tai ten jau tada daugiau pradėjau matyti ir jau ta Amerika atrodė vis kitaip ir kitaip, daug įspūdingiau. Mums reikėdavo pirmiem sėdėti klasėje, reikėdavo pasirašyti prieš einant į klasę, pasirašyti prieš išeinant į klasę ir taip kiekvieną kartą ir negalima buvo vėluoti, negalima buvo praleidinėti. Buvo viskas, kaip, nepasakysiu, diktatūra, bet turėjo būti tvarka. Žinai, turėjo eiti pas trenerius į ofisą, pasirašyti su jais, pasisveikinti, prasme, kad jie tave matytų ir taip toliau, tai irgi buvo to vakarėlio, aš nesakau, kad jų nebuvo, bet ne taip, kaip rodo per filmus. Vėliau vidurio puolėjas pradėjo legionieriaus karjerą ir rungtyniavo Graikijoje, Italijoje, Latvijoje bei Ispanijoje. Labiausiai jam įsiminė 2 sezonai praleisti Rygos VEF klube. Pirmais metais Graikijoje aš negaudavau daug žaisti, nes pas mus buvo perpildyta ta pozicija penkta. Paskui antrais metais Graikijoje gerai sužaidžiu, išvažiavau į Italiją. Iš Italijoje gavau kelio traumą, reikėjo darytis kryžminio raiščio operaciją. Tada dar metai reikėjo reabilituotis, reikėjo važiuoti į antrą lygą. Tada vėl tas laiptelis aukštyn, važiavau į Rygos VEF. Tai ten tikrai, aš manau, viskas pradėjo klostytis į savo vietas. 2 labai geri metai, vieni iš geresnių turbūt karjerai. Kol kas ir paskui į Ispaniją. Ispanija irgi buvo viskas tvarkoje, bet gal tas kalbos barjeras šiek tiek ar dar kas nors trukdė gauti daugiau minučių. Šį sezoną Kavaliauskas tapo Lietuvos ryto kapitonu ir vienu iš komandos simbolių.
Sezono atidarimo rungtynėse sostinės klubo gerbėjai iškėlė įspūdingą plakatą, kuriame buvo pavaizduotas pats Kavaliauskas. Krepšininkui tai paliko didelį įspūdį. Aš pasimečiau, aš tikrai pasimečiau, aš nežinau, ką daryti. Ir jo labiau buvo ta paskutinė minutė, kai treneris uždavinėjo paskutinius nurodymus. Ir aš tiesiog pasimečiau, nežinau, ką daryti, iškėliau nykštį į viršų, nes tikrai taip žiauriai malonu, dėkingas jam. Faina, žiauriai faina. Tai net turbūt negirdėjai, ką paskutinį minutę kalbėjo treneris. Ne, aš tai buvo protarpiai, žinai, tai buvo mintis, pastoviai nuklysdavo, tai pom, žinai, pasižiūri vėl tas plakatas ten ir tai, nu, tai yra nerealu, žinai, tai tikrai ir kai girdėjau, jie labai ilgai laiką tą plakatą ruošia, tai ačiū jiems, tikrai faina. Kalbant apie Ryto, na, šiemet sezonį turėsi ir naujas pareigas, būsi komandos kapitonas, na, tai taip pat duoda kažkokį tai tokį impulsą papildomą? Duoda, žinoma, duoda daugiau atsakomybės, vis tiek reikia vesti komandą į priekį, būti lyderiu ne tiek pačioje aikštelėje, ten statistikos ar taip toliau, bet reikia padėti visiems įsilieti į komandą, padėti visiems, kad visi geriau jaustųsi, kad būtų komandinė atmosfera ir taip toliau. Tai čia yra tikrai didesnė atsakomybė negu praeitais metais. Aš tuo esu patenkintas ir stengsiuos, kiek galėsiu. Žiūrint į vasarą, na, galima turbūt teikti, kad tiek Žalgiris, tiek Lietuvos Rytas tikrai sustiprėjo ir su naujomis jėgomis pradėsit sezoną. Na, ir žiūrint į tai, galima kalbėti, kad na, ta grandų dvikova gali būti dar įdomesnė šiemet negu visada būna? Aš manau, kad kiekvienais metais jinai yra vis įdomesnė ir įdomesnė, nes kiekvienais metais yra ta įtampa tiek iš vienos komandos apginti tą titulą, tiek iš kitos komandos, kuri yra žiauriai šalkusi to titulo. Tai aš manau, tas yra tikrai sveika Lietuvos krepšiniui. Pats, na, šiek tiek kalbėjai, ištraukė čia žurnalistai, išpūtė burbulą apie tai, kad nežaisi Žalgiryje, na, esi vilnietis, ta priešprieša kažkokia tai jaučiama, ar jos apskritai ne, net nėra? Ne, aš tikrai prie Žalgirį nieko prieš neturiu. Man tiesiog Vilnius yra arčiau širdies. Ir viskas, tai, kad ten tas burbulas buvo išpūstas, gal manęs netaip suprato. Tiesiog aš noriu žaisti Lietuvos Rytą, aš noriu laimėti su Lietuvos Rytu. Nenoriu keisti komandos kaip kiti žaidėjai tam, kad laimėti tą titulą, aš noriu iškovoti pats, be kitų pagalbos. Vien tik dėl to, tikrai Žalgiris yra gera komanda, Eurolyga ir taip toliau su giliom tradicijom, bet aš esu vilnietis, aš čia gimiau, aš čia užaugau, aš noriu būti Lietuvos Rytą. Dabar su Rytu turi 3 metų sutartį. Na, pagalvoji, kad jau po to bus nemažai metų kaip krepšininkui ir norėtųsi galbūt ir pabaigti karjerą Lietuvos Ryte? Būsiu pačiam jėgų žydėjime, dar taip sakant. Bet aišku, būtų malonu, bet po 3 metų viskas gali pasikeisti. Išskyrus tą Žalgirį su tą situaciją dabar prisišnekėjau, tai nelabai ištai. Bet nu ką, nu, aišku, būtų malonu ir tikrai užbaigti karjerą Lietuvos Ryte, bet jeigu ne, tai nebus baisu. Šiemet į komandą atvyko Nikolas, pas jį taip pat tokia rimta barzda, nebijai, kad nukonkuruos tą atšio titulą. Ne, aš jam jau parodžiau, kur reikia apsiskusti barzdas, jau buvo tenais ir apsipirko aliejukų, visko taip, kaip aš, mes esam kambariokais, tai žinai, irgi ten pamokau ten ką nors, kaip jie prižiūrėti ir taip toliau. Ir jis yra labai geras žaidėjas, tiek ir žaidėjas, labai protingas ir kaip žmogus yra labai geras ir aš su juo labai gerai sueinu. Tai iš karto apsigyvenot kartu? Nors... Jo, mus treneris įmetė į vieną kambarį, nes kaip mano kapitono pareiga yra jį integruoti į komandą į lietuvišką krepšinį. Tai aš manau, jis vien tik dėl to tai padarė.